audra Klaudijo pietų Anglijoje sukėlė stiprius vėjus. Taip pat didžioji dalis Jungtinės karalystės nukentėjo nuo liūčių. Meteorologijos tarnyba paskelbė geltoną įspėjimą. Dėl stipraus vėjo šiek tiek vėluoja kelių, geležinkelių, oro ir keltų transporto paslaugos. Meteorologijos biuras taip pat įspėjo, kad galimi trumpalaikiai elektros energijos tiekimo sutrikimai. O kai kurios krantinės ir pakrantės gyvenvietės gali užplūsti didelės bangos. Lapkričio 2 dieną uraganas Lizas smogė mažos Belizo valstijos pakrantėje Centrinėje Amerikoje. Didžiausias vėjo greitis pasiekus sausumą buvo 150 km per valandą. Kai kuriuose vietovėse buvo paskelbta nepaprastoji padėtis. Gyventojams buvo patarta pasislėpti slėptuvėse. Stiprus vėjas ir potvyniai sugriuvo keletą pastatų. Pranešama, kad trūksta vandens ir elektros. Uostai, oro uostai ir sienos perėjimo punktai uždaryti. Pakeliui į sausumą iš vandenyno kelis kartus smogė audra Nalgai, palikdama daugybę griuvėsių ir nusineždama žmonių gyvybės. Filipinuose žinoma kaip Payeng, audra salyną užklupo 2022 m. spalio 28 dieną. Dėl audrą lydėjusių gausių kritulių šalies pietuose kilo staigus potvyniai ir daugybė nuošliaužų. Nors keli tūkstančiai žmonių iš anksto buvo evakuoti iš artėjančios nelaimės kelio, aukų išvengti nepavyko. Tragiškas įvykis įvyko Magindanao provincijos Kusingo kaimo bendruomenėje. Čia jau daugelį metų vietiniai gyventojai kasmet rengia pasirengimo nelaimėms pratybas. Kaimo gyventojų teigimu, šį kartą išgirdę įspėjamosius varpo garsus, bijodami cunamio, žmonės bėgo ir susirinko į bažnyčią aukštumoje, kur juos užgriuvo mirtinas purvo, akmenų ir išverstų medžių srautas. Iš visų nuo audros nukentėjo apie 185 tūkstančių žmonių visoje šalyje, pranešė valdžios institucijos. Audra nusinešė daugiau kaip 40 filipiniečių gyvybės. Pranešama, kad dingo 10 žmonių. Spalio 29 dieną Manilos tarptautinis oro uostas laikinai sustabdė visus skrydžius. Jūrų transporto eismas uragano kelyje taip pat buvo laikinai sustabdytas. Ką mes žinome apie tikrasis priežastis, dėl kurių rekordiškai daugėja stichinių nelaimių? Ir kokie yra analitiniai artimiausios ateities įvykių prognozijai? Apie tai sužinok 2022 m. lapkričio 12 dieną atvirame tarptautiniame forume Pasaulinė krizė – mūsų išsigelbėjimas vienybėje.